Trečiadienio infostudijoje matysite. Pasipelnyti iš draudimo bendrovių užsimanė šiaulietis tos prieš teismą. Ir šiauliečiai teiks paraiškas milijoninėms Erasmus Plus sporto projektams. Senieji nauji metai subūrė įvairių tautybių žmonės. Labas vakaras, su jumis sveikinasi laida Infostudija. Kviečiu žiūrėti, ką parengėme šį trečiadienį. Daugybė eismo įvykių tyčia sukėlęs ir dėl to pasipelnyti iš draudimo bendrovių užsimanę šiaulietis turės atsakyti teisme. Įtarimą jau teisėsaugai žinoma sukčių sukėlė vienai draudimo bendroviai, kai eismo įvykiai pasipylė vos ne kas mėnesį. 29 metų šiaulietis turės stoti prieš teismą dėl sukčiavimo ir turto sugadinimo. Per porą metų teisėsaugai jau žinomas vyras galimai tyčia sukėlė daugybę eismo įvykių ir iš 7 draudimo bendrovių apgaulę pasisamino per 14 tūkstančių eurų draudimo išmokų, bei pasikėsino dar gauti per 2 tūkstančius eurų. Į policiją kreipėsi viena draudimo bendrovė, pastebėjusi neįprastą savo kliento avaringumą. Paskui, kadangi labai jau dažnai kreipėsi, kilo įtarimas ir jie nutarė pasidomėti, gal jis naudojasi ir kitų draudimo bendrovių paslaugomis ir tikrai pamatė, kad nuo 2015 metų šis vyras į draudimo bendrovės kreipėsi ne 25 kartus. Kreipdavosi vieną kartą per mėnesį, kartais du, net būdavo net 3 kartus įvairias bendrovės dėl patirtų eismo įvykių ir gaudavo išmokas. Lietuvos draudimo bendrovės atstovė Ingrida Žaltauskaitė telefonu informavo, kad įtarimų sukėlė išaugęs jų vieno kliento avaringumas. Pavojaus signalus ėmė siųsti ir tose avarijose nukentėję klientai, kurie aiškino, kad įtariamasis eismo įvykius sukėlė galimai tyčia. Dažniausiai tai vykdavo prekybos centro Bruklinas automobilio aikštelėje Šiauliuose. Kartais įtariamasis nusigaudavo ir į Panevėžį. Eismo įvykiai būdavo išprovokuojami tyčia staigiai stabdant ar iššokant prieš kitą transporto priemonę įsitikinus, kad dėl avarijos bus pripažintas kitos transporto priemonės vairuotojas. Policijai šis veikėjas jau yra žinomas taip pat dėl sukčiavimo. 2014 metais jam buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl sukčiavimo, tačiau kadangi jis atlygino padarytus bendrovei nuostolius, tai ikiteisminis tyrimas buvo baigtas susitaikymu. Pasak policijos atstovo, analogiškas teismo procesas vyksta Kaune, kur sukčius taip pat pelnėsi iš draudimo bendrovių. Kauno apygardoje vyksta teismo procesas irgi dėl analogiškų nusikalstamų veikų, bet ne šio žmogus kito. Pasak policijos, įtariamasis pirkdavo pigius automobilius, jų turėjo 15. Vieni atlaikydavo po keletą eismo įvykių, kiti tik po vieną. Draudimo bendrovės atstovė teigia, kad po eismo įvykio nukentėjusieji dabar gali išmoką panaudoti automobilio remontui arba rinktis išmoką gauti grynais. Tai irgi vienas iš signalų, kad dėl eismo įvykio gali būti kaltas sukčius. Pasak draudimo bendrovės atstovės, tokių įvykių pasitaiko nemažai. Bendrovės duomenėmis vien pernai per 9 mėnesius buvo išaiškinti 9 asmenys, kurie galimai tyčia sukėlė eismo įvykius. Dėl 6 atvejų pradėti ikiteisminiai tyrimai didžiuosiuose šalies miestuose. Ir tokių atvejų vis daugėja. Labai dažnai avarijos sukeliamos žiedinėse sankryžuose, rikiuojantis į išorinę juostą ar iš sankryžos išvažiuojant pasirinkus netinkamą eismo juostą. Pasitaiko ir tokių atvejų, kai sukčiai dirbo organizuotai, žinodami probleminės miesto gatve, sankryžas. Labai dažnai sukčiai darbuojasi prekybos centrų aikštelėse, kur vairuotojai važiuoja lėtai, bet ne taip dėmesingai. Europos komisija kviečia sportinę veiklą vykdančias organizacijas teikti paraišką Erasmus Plus projektams. Šiems projektams 2020 metams planuojama skirti beveik 60 milijonų eurų. Tad išbandyti savo jėgas planuoja ir Šiaulių sporto įstaigos. Sporto organizacijos kviečiamos teikti paraišką sporto srities Erasmus Plus projektams. Europos komisija 2020 metų atrinktiems projektams skiria beveik 60 milijonų eurų. Tada dalyvavimas vilioja ir Šiaulių sporto gimnazija, kuri jau kuria komandą projekto teikimui. Jau susipažinom su tikslais, uždaviniais, kokie yra keliami šitiem projektams. Tai aišku, mus domina tas bendradarbiavimo tinklų kūrimas, domina trenerių kompetencijų tobulinimas, inovacijos įvairiausios sporte.
Taip, planuojam, yra sudaroma darbo grupė, rytoj kaip tik susitinkam dar su treneriais. Paraiškų teikimas Erasmus Plus projektams kiek kitoks Šiaulių lengvosios atletikos ir sveikatingumo centrui, mat pastarasis kaip tik šiuo metu vykdo kitą sporto remimo fondo finansuojamą projektą. Bet esant galimybį šį dalyvavimą tikina tikrai apsvarstysiantys. Na, mūsų projektas mūsų pareigoja 24 mėnesiam. Jei labai gerai viską padarysime, įvykdysime, įgyvendinsime, yra galimybė, kad pratęs dar 2 metam. Tai jau dubliuoti ir dar kartą ieškoti tiem patiem renginiam finansavimo, na, nėra įtraukta į sąlygas. Bet jei turėsime naujų projektų, tai mes tikrai, manau, pasidomėsim. Šiuo metu vykdomo projekto įgyvendinimui Šiaulių lengvosios atletikos ir sveikatingumo centras gavo apie 90 tūkstančių eurų. Tad po truputį įgyvendina 9 didelius renginius skirtus šiauliečiams. Iš sporto remimo fondo gavome lėšas 2 metams sportas visiems veiklų akademijai įgyvendinti. Šį projektą sudaro 9 masiniai renginiai, kurie yra skirti įvairaus amžiaus žmonėm, nuo pačių mažiausių iki pačių vyriausių. Ir per 2 metus mes turime tai įgyvendinti ir pasiekti savo tikslą. Kokie maždaug renginiai, pavyzdžiai? Jaunasis olimpietis, sporto festivalis Šiaulių miesto, tie patys, kur pastoviai šurmuliavo mūsų mieste, mes per 4 metus juos auginom, keitėm, tobulinom. Sportas visiems skyrius vadovė pabrėžė, kad bet koks gautas finansavimas džiugina, o pastarieji 90 tūkstančių lyg lietaus lašas iš giedro dangaus. Tai yra didelė suma? Mums tai yra labai didelė suma, mes be šitų pinigų tiesiog negalėdavom išsiversti ir išpildyti visus organizacinius lūkesčius, ieškodavom rėmėjų, tikrai labai stipriai vargdavom liaudiškai tariant ir tai mums yra labai svarbu, šis įvertinimas, manau, ir miestui yra svarbu. Tuo tarpu sporto gimnazijos direktorė pabrėžė, kad ne visada pinigai turi pačią didžiausią reikšmę, bet galimybę tobulėti ir būtent Erasmus Plus projektuose tai daryti užsienyje bendraujant su kitų šalių sportininkais ir jų treneriais. Ta piniginė išraiška svarbi tuo, kad mes turėsim galimybę vykti. Treneriai turės galimybę vykti į kitas šalis, į šalis, kurios turi gražių sportinių pasiekimų, išugdė gal daug olimpinių ir čempionų, susitikti su jais, bendradarbiauti, matyti jo darbo metodus, jų analizuoti jų sėkmes, kaip jie įveikia įvairiausias problemas. Turbūt čia yra tas pagrindinis dalykas, kam reikalingos būtų tos lėšos. Abi moteris pripažįsta, kad teikti paraiškas dideliems projektams nėra lengva. Reikia atitikti visus itin aukštus reikalavimus, bet dirbti reikia. Tik dalyvaujant galima įgyvendinti svajones ir pasiekti užsibrėžtus tikslus. Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešojoje bibliotekoje sausakimšoje salėje skirtingų tautybių žmonės suvienijo senųjų naujų metų šventė. Šio šventės idėjos autorius eiles rašantis ir dainuojantis dvasininkas. Šie tėvo Lego atliekamos dainos žodžiai įžangai senųjų naujųjų metų šventė, kurią tradiciškai gausiai renkasi šiauliečiai. Tęsiasi šventinis laikotarpis, pagal mūsų protėvių tradicijas, švenčiame senuosius naujuosius metus. Mes dainuojame dainas, taip puikiai proga susiburti, susitikti su draugais, linkėti vieni kitiems laimės, sveikatos, sėkmės, viso ko geriausio. Sausakimšoje Šiaulių apskrities Povilo Višinskio viešojoje bibliotekos salėje įvairių tautybių žmonės. Tėvas Olegas sako, jog muzikinė programa kasmet keičiasi. Kviečiame į šventę visus, kurie nori. Dainuojame dainas skirtingomis kalbomis – rusų, lietuvių, anglų, prancūzų. Mažiausiai taip pat dainuos, pats vaikščiusi su mikrofonu po salę, saugusiai deklamos eilės, o aš kaip įprastai dalinsiu dovanas. Atlikėja Konsola sako, kad tokie susibūrimai labai svarbus mažoms bendruomenėms. Aš jaučiuosi tikrai labai gerai, aš jaučiuosi, ta prasme, šiltoje aplinkoje, kur tave priema, kur tavęs laukia, vyksta šiltas bendravimas. Ir tai, manau, yra mums šventė visiems toms mažoms bendruomenėms susirinkti, švęsti, būti kartu, palaikyti. Manau, tai yra puiki tradicija, kuri turėtų tęstis ir gyvuoti. Tautinių mažumų atstovai tikina savo laimingi būtent per kalbą, papročius galintis puoselėti ir savo kultūrą. Ta šventė tęsiasi kažkur apie 10 metų.
čia tokį dovaną mum davanojo kunigų stačiatikas Olegas Šterminas. Mes per tą renginį norim parodyti eilinį kartą, kad žmonės vienyje kultūra, menas, grožis, šiluma. Šį kartą per renginį bus ir romų bendruomenė atstovai, ukrainiečių, baltarusų, rusų. Ir nesvarbu, kokia mūsų tautybė, bet mes visi dainuojam ir rusiškai, ir lietuviškai, ukrainietiškai. Mes mylim viens kitą, gerbim ir mylim tą vietą, kur mes gyvenam. Čia mes turim antrą tėvynę. Ir mūsų žmonės labai turtingai gyvena, ne tam esame finansiškai, bet iš požiūrį. Pas mus du kūčiai, du kalėdai, du velykai. Mes gerbim ir katalikiškų šventės, ir pravoslavų stačiatikių. Dėl to mūsų šeimas susipinėse labai gražu margų vainikų, kalbos tradicijų papračių. Kelios kartos nuo mokyklinuko iki senjoro tokia marga koncertuojančiųjų minė. Rusų kultūros centro vadovės teigimu, tautinėms mažumoms svarbu tęsti tradicijas. Čia susirenka ir močiutės seneliai, ir tėveliai, ir vaikai, ir anukai. Ir iš tikrųjų tai labai svarbu, nes tos tradicijos turi kažkaip tai persiduoti ir pasilikti su mumis kartu ir niekur nedingti. Ar tiesa, kad pats svarbiausias žmogus čia yra Olegas? Tai be abejo, nes jis iniciatorius to renginio ir mes džiaugiamės, kad jis neužmiršo nei vieno iš mūsų ir mes visada galim susirinkti. Ką norisi palinkėti Olegui? Aš norėčiau jam palinkėti pirmiausiai sveikatos. O be to, iš tikrųjų, kad jis taip glaudžiai su mumis ir bendradarbiautų ir būtų mūsų dvasinės tėvas ir kad jis ir toliau galėtų tęsti savo tokį ir dvasinį ir kūrybinį kelią. Šiaulių šventų apaštalų Petro ir Povilo stačiatikių parapijos klebono Olegą tikintieji pažįsta ne tik kaip atsidavusi dvasininką, bet ir kaip eilių kūrėja bei dainų atlikėja, kuris ir šiemet susirinkusiems dovanojo dainas, negailėjo palinkėjimų ir žinoma dovanų. Šiemet neformaliojo vaikų švietimo veiklos bus finansuojamos išlaikant praėjusių metų finansavimo lygį. Mūsų miesto savivaldybė tokį švietimo mokslo ir sporto ministerijos sprendimą vertina labai teigiamai. Žadama, kad šiais metais didesnis dėmesys bus skiriamas STEAM krypties programoms ir jų finansavimui. Plačiau apie tai komentare. Džiaugiamės, kad iš tiesų neformalio vaikų švietimas šiais metais finansavimas jo nesikeičia ir 15 eurų per mėnesį lieka ta pati sistema ir galės gauti įvairios veiklos ir būtent teikėjai, kurie yra akredituoti mūsų savivaldybėje ir jau teikia tas programas. Siūlysime galbūt nustatyti prioritetą, kad atsirastų daugiau veiklų, būtent STEAM krypties, daugiau inžinerinės, kažkokios technologinės krypties. Nes šiuo metu statistika rodo, kad vis tiek dažniausiai renkasi būrelius sporto, šokio, muzikos ir įvairių tokių kitų krypčių. Valstybė nori, kad mes dėtumėm kitokį prioritetą ir atsirasti daugiau neformalio švietimo veiklų, susijusių daugiau su tokio kūrybinio veiklam, kūrybinio mąstymo, kritinio mąstymo, logikos, matematikos ir panašiai. Tikrai, pas mūsų savivaldybė jau veikia ta sistema ir mes puikiai matom, kokie yra tie privatus neformalio švietimo teikėjai ar nevyriausybinės organizacijos ar laisvieji mokytojai. Ir iš tiesų pas mus yra labai mažai būtent šitos matematinės, tokios loginės krypties tų būrelių. Ir nemanau, kad jų ir atsiras daugiau, bet nu, galbūt atsirastų daugiau, žinant, kad tarkim tai būtų prioritetas. Bet tie, kas jau vykdo tas veiklas, kas yra išbandę, nes visgi tai yra Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšos, jų yra apskaita gana sudėtinga, tai yra, na, jau reikia tokį rimtą sprendimą priimti, norint dalyvauti šitoje sistemoje ir gauti tas lėšas mūsų neformalio švietimo teikėjams, tai jų iš tikrųjų nėra labai daug. Toliau jūsų dar laukia kriminalas, sportas ir sinoptikų prognozė artimiausiai parai. Jūsų dėmesio tikimės ir rytoj. Gražaus visiems vakaro.
Šiaulių apygardos teismas atmetė iki gyvos galvos nuteistos 62 metų visaginiečio prašymą sušvelninti jo bausmę ir paskirti terminuotą laisvės atėmimą. Vyras kaltu pripažintas ir nuteistas už tai, kad 95 metais neteisėtomis aplinkybėmis įsigijo šaunamąjį ginklą ir Rusijos teritorijoje tyčia į galvą keliai šūviais nušovė 3 Lietuvos piliečius. Už šiuos nusikaltimus visaginietis 98 metais pripažintas kaltu paskyrus mirties bausmę, vėliau ją pakeičiant laisvės atėmimo iki gyvos galvos bausmę. Savo kaltės jis iki šiol nepripažįsta. Prieš 8 metus malonės prašymas teiktas Lietuvos Respublikos prezidentui, bet malonės nesulaukė. Po baudžiamojo kodekso pakeitimo nuteistiesiems iki gyvos galvos buvo sudaryta galimybė teikti prašymus ir sušvelninti bausmes. Šiaulių tardymo izoliatoriaus pateiktame prašyme pažymima, kad visaginietis bausmės atlikimo pradžioje darė daug drausmės pažeidimų, 40 kartų buvo baustas įvairiomis drausminėmis nuobaudomis. Nors dažnai bendrauja su savo artimaisiais, tačiau teisėjų kolegija įvertino tai, kad nuteistasis savo kaltės nepripažįsta ir 3 asmenys nužudė tyčia, todėl nuteistojo prašymą atmetė. Nutartis dar nėra įsiteisėjusi ir gali būti skundžiama Lietuvos apeliaciniam teismui. Po baudžiamojo kodekso pakeitimų tai jau nebe pirmas atvejis, kai kalintieji iki gyvos galvos prašosi į laisvę. Pirmos instancijos teismai dažniausiai prašymus atmesdavo. Apeliacinis teismas bent vieną prašymą iki šiol jau yra patenkinęs. Naujosios Akmenės garažų masyve stovėjusiame mikroautobuse pasieniečiai aptiko išslapstytų kontrabandinių cigarečių. Čia pat sulaikytas neteisėto krovinio savininkas vietinis gyventojas prisipažino, kad kitą dalį rūkalų saugo savo namuose bei dar 2 garažuose. Cigaretės išslapstytos durelių ertmėse. Aptikta 1500 pakelių. Dar daugiau nei 500 pakelių pareigūnai rado įtariamojo nurodytose vietose. Įtariamajam gresia bauda nuo 5200 iki 6000 eurų. Automobilis buvo konfiskuotas. Ramunė Miliauskaitė iškovojo kelialapį į elitinės CrossFit pasaulio žaidynes. CrossFit sporto šakos atletė šiaulietė Ramunė Miliauskaitė atviruose pasaulinėse atrankos varžybose tapo nacionalinė čempione ir iškovojo teisę dalyvauti elitinėse pasaulinėse CrossFit 2020 žaidynėse, kurios vyks Jungtinėse Amerikos valstijose. Atletės tikslas dalyvauti pasaulio CrossFit Games žaidynėse ir ten garbingai atstovauti Lietuvą. Ramunė Miliauskaitė taps pirmąją moterimi, kuri gyvendama ir sportuodama Lietuvoje dalyvaus aukščiausio lygio CrossFit pasaulio žaidynėse, kurias patenka po 2 stipriausių šalies atletus, moterį ir vyrą iš viso pasaulio. Šiuo metu sportininkė pradės beveik 8 mėnesius truksiantį pasiruošimo varžyboms etapą, po kurio jis sieks pačių aukščiausių rezultatų startuodama CrossFit žaidynėse ir garbingai atstovaus Lietuvą. Lietuvos čempionė Šiaulių Gintros universiteto komanda jau pradeda aktyviai rikiuoti gretas ateinančiam sezonui ir susigražino vieną iš buvusių ekipos lyderių. Kartu su komandai turnyra Vokietijoje vyks aistruoliams jau gerai pažįstama Serbijos rinktinės narė Jelena Čubrilo, su kuria klubas pasirašė sutartį ateinančiam sezonui. Jelena į Gintros universiteto gretas sugrįžo po kiek daugiau nei metų pertraukos. Neseniai 26-ąjį gimtadienį atšventusi atakuojančio plano futbolininkė pastaruoju metu rungtyniavo vienoje iš Ispanijos ekipų. Serbė Gintros universiteto garbė gynė 2017-2018 metais. Jelena buvo ne tik viena rezultatyviausių komandos žaidėjų, bet ir patikima atakų organizatorė. Skaniausi dienos pietus, virtuvės, šefo gardus, patiekalai ir puikios erdvės. Krikštynams, vestuvėms, jubilėjams, kalėdiniams vakarėliams, jūsų šeimos ir kolektyvo šventėms. Restoranas S-Baras įspūdingame parke Salduvės piliakalnio papėdėje, Aleksandrijos gatvė 3, Šiauliuose. Vienintelis Lietuvoje unikalus spa – 13 amžiaus sveikatinimo procedūros Šiauliuose. Rezervuokite laiką jau dabar. Stiprinkime kūną, sveikatą ir sielą su pripažinimą pelniusiais tikrais pirtininkais.
Ateinančią parą išsilaikys panašus orai. Artimiausią naktį visose Šiaulių apskrities vietovėse bus giedra. Paryčiais trumpai palynoti gali tik naujoje Akmenėje. Kitur kritulių nenumatoma. Termometro stulpeliai rodys apie 4-6 laipsnių šilumos. Tiesa, Joniškyje ir Kuršėnuose bus laipsnių šilčiau. Tuo tarpu naujoje Akmenėje gali sušilti ir iki +6, +8 laipsnių. Visose vietovėse tikėtinas stiprokas pietvakarių krypties vėjas. Ketvirtadienio rytą debesų sluoksnis didės. Daugelyje vietovių, išskyrus Pakruojį ir Radviliškį, galimas trumpalaikis lietus. Visgi vidudienį debesis šiek tiek prasisklaidys, trumpam sulauksime ir saulės spindulių. Antroje dienos pusėje dangumi ir vėl plauks stori pilki debesys, tačiau kritulių tikimybė nedidelė. Daug kur pus gūsingas 7-9 metrų per sekundę vakarinių krypčių vėjas. Temperatūra svyruos tarp 5-7 laipsnių šilumos. Kiek vėsiau bus tik Šiauliuose ir Radviliškyje.